Labas, gerbiamas Valdai. Sveikas, gerbiamas Algi. Sveiki, gerbiamas daktarė ir profesorių. Sveikas studentai, reikia sakyti. Taip, studentai. Sveiki visi, ačiū už žemimą. Mes turim šiandien vėl Valdą Rakutį ir šiandien žadėtų į Macedoniją arba Makedoniją. Taip. Tai Makedonija šiandien yra valstybė, tiksliau kelios valstybės, kurios turi šitą pavadinimą. Žinia, kad ir regionas Graikijoje, ir valstybė, kuri pasivadino graikų spaudimu Šiaurės Makedonija, tai jiems gan sunku buvo. Bet su ta pačia seniausia Makedonija turi labai mažai ryšio. Nes tikrai akivaizdžiai matosi ir slavų įtaka didelė Šiaurės Makedonija, ir ten akivaizdžiai yra tam tikras mišinys. Bet geografinis regionas gan aiškus, tai yra Balkanų centrinė dalis. Ir jie stačiatikiai, aišku. Jie stačiatikiai, bet seniais laikais jie buvo labai artimi Graiko pasauliu. Tai vat mes kur kalbam, reiškia, tam tikra prasme Makedonija yra Graikijos tęsinys, bet tam tikra prasme tai yra visai naujų dalykų, kurie yra labai verti aptarimo ir išnagrinėjimo ir kartais labai turi ir pritaikymą, netgi šiais laikais. Ir Makedonijos valstybė išsilaikė pakankamai ilgai. Tai nereiškia, kad jinai, kaip man vienas žmogus sako, tai Aleksandras sako, numirė, viskas ten baigės. Ne, sakau, niekas nesibaigė, sakau, ten 200 metų dar vyko ir praktiškai tik tai 1 amžiuje prieš Kristų Makedoniją įveikė romėnai. Čia Aleksandras Solženicynas, aišku. Jo, tai įveikė juos romėnai, bet ir net įveikus romėnus, joje dar išaugo daug tokių dvasinių dalykų ir aš, pavyzdžiui, laiką jaučiu, kad ta dalis, kuri paskui vadinasi Rytų Romos imperija, jinai visą laiką buvo graikiška, jinai buvo kitokia ir liko kitokia. Ir netgi tas Romos užvaldymas, jisai iš esmės jų kultūros nepakeitė, o kadangi graikų kultūra buvo laikoma aukštesnė už romėnus, tą patys romėnai jautė, tai jie ir tokiu būdu tos tapatybės akivaizdžiai neprarado. Aš tik ką norėčiau pastebėti, kad man teko čia netaip senai būti Rodos saloj, kad patys dabartiniai graikai, jie nelabai suvokia Bizantiją. Jie nežino, kaip jie žiūrėti. Ar tai čia mūsų, ar tai nelabai mūsų. Ir turbūt daugiau ne mūsų negu mūsų. O tas irgi jaučiasi toksai keistas dalykas. Nors buvo manoma, kad tai graikų valstybė, Bizantija. Nes kalba buvo graikų. Betgi grįžkime prie pačių pradžių ir pažiūrėkime, kasgi iš kur ten jie atsirado. Tai kada mes kalbam apie graikų pasaulį, tai tokios valstybės kaip Graikija nebuvo iš esmės. Tai buvo tam tikra kultūrinė teritorija, kultūrinė zona, kurioje buvo daug atskirų polių. Tie poliai vieni su kitais tenai tai kariavo, tai draugavo įvairiai, bet iš esmės tai yra gan mažviniai. Tai atrodo, saloj buvo 3 poliai. 3 poliai. Ir jie taip ten atsidalinė tas visas teritorijas. Bet šitai kultūriniai zonai priklausė ne tik tai tos jau tiesiogiai graikų poliai, tie, kurie ten iš Dorėnų Jonėnų atsirado, bet ir priklausė šalia esančios šalis, kurios kažkuria prasme buvo tos graikų kultūros labai stipriai paveiktos. Tiesą sakant, romėnai irgi tokie yra, nesgi žinoma, kad graikų, reiškia, ten graikų tos zonos valdė Siciliją, valdė pietinę Italiją ir taip toliau, ir taip toliau. Tai josgi ten ankstyvajam laikotarpiu tarpusavy kariavo. Tai Makedonija buvo dideliai toje įtakoje, bet, sakykime, vėlyvajam klasikiniam laikotarpiu, kada graikai kariavo su persais, vėliau įvyko Peloponeso karas, Sparta ir atėniečiai, paskui iškilo Tėbai. Tai po Tėbų visai neužilgo iškyla palengva ir Makedonija. Makedonija turi kitą santvarką. Tai nėra polių kažkoks tai kratinys, bet tai jau yra monarchija. Tokia monarchija, kuri gal būtų labai panaši į tokią gentinę monarchiją. Tai yra karalius, jisai yra genties vyriausias vadas, jisai nėra ten kažkoks labai, bet jau turi paveldimo sistemą. Tai tas žmogus, kuris, reiškia, iš tikrųjų sukūrė arba padarė pusę darbo, sukūrė Makedoniją ir jos tam tikrus tipus, tai buvo Pilypas II, Aleksandro Makedoniečio tėvas. Jam priklauso nemažai inovacijų. Galima netgi sakyti, kad nagrinėjant makedoniečius, juos abu reikėtų žiūrėti. Nes jie iš tikrųjų yra, tam tikra prasme vienas tęsia kito veiklą. Tai šiek tiek apie Pilypą II. Tai Pilypas II, jisai garsus tuo, kad visai neblogai sukariavo su spartiečiais. Sugebėjo juos pakankamai gerai įveikti ir įveikti ne tik tai dėka kažkokio narsumo, ar ten, kaip sakot, pasisekė ten momentų kažkokio, bet dėka tam tikros naujos strategijos. Tai yra žmogus, kuris ieškojo būdų, kaip čia padaryti,
kad reiškia įveikti tokią stiprią valstybę kaip Sparta. Na ir ten sugalvojo panaudoti netiesioginių veiksmų strategiją. Čia man tas visą laiką labai yra įdomu, kad reiškia ne tai, kad jisai ima ir užpuola Spartą, bet jis, reiškia, įtraukė į tą kovą mesieniečių revoliuciją, jeigu tai galima pasakyti. Mesieniečiai yra vergai, vergų tautas, galima net sakyti, kur jau ten kelis šimtmečius realiai Makedonija, šitą Spartą juos išnaudojo. Tiesiog tai va. Na ir, aišku, ten tas jo karas nebuvo taip, kad jis ten viską užkariavo, bet įtvirtino savo dominuojančią padėtį. Tai reiškia, Aleksandrui atėjus jau, jaunas vaikinas visai buvo, 17 metų, jis jau atėjo turėdamas tam tikrą pagrindą. Jam nereikėjo gaišti ten 10 ar 20 metų savo gyvenimo, kad jisai vėl ten įrodytų, kad jisai yra labai svarbus. Bet ką jisai sugebėjo padaryti, reiškia, neužmirškim, kad jo mokytojas buvo Aristotelis. Čia yra neįtikėtinas dalykas. Na dabar politinis nuokrypis, dabar žinai ten, ar 16-mečiai gali balsuoti? Sakau, taip gali. Ir Aleksandras 17 jau buvo karalius ir tikrai neblogas karalius. Labai daug padarė genialių sprendimų. Bet sakau, tada jų mokytojais turi būti Aristoteliai. Ta prasme, reikia ruošti žmonės. Jeigu mes norim jiem anksti suteikti balsavimo teisę, tai tą reikia ir daryti ir nuo labai ankstyvo amžiaus. Iš tikrųjų, jaunimas tinkamai auklėjimas gan anksti gali ką nors daryti. Ir mes dabar žinom ne vieną ir išradėją, ir žmogus susikrovusi daug pinigų jaunam labai amžiui. Tai žmogus jaunas labai daug gali padaryti. Jis yra atviras mąstymas, jisai inovacijas priima. Bet jisai turi tą ir daryti. Jeigu tu neparuošęs žmogų ir dabar žinom, kad ten suauga ten 27 metų kažkokiu tai būtų žmonės ar 30 metų dar nesuaugiant, tai tada jis ir negali balsuoti, nes jis dar nesuaugęs. Jisai negali savarankiškai mąstyti, jisai tiesiog darys tai, ką daro, ką jam sako kažkas kitas. Ir čia balsavimo mašina. Bet grįžkim prie Aleksandro. Tai Aleksandras jisai pirmiausia, reiškia, nusprendžia padaryti žygį į šiaurę. Tai pirmas jo žygis yra ne prieš persus, kaip daug kas žino, bet į šiaurę, pakariauti su skitais. Nu tai skitai yra tokia klajoklių tauta, kuri gyveno ten, kur dabar mūšiai vyksta iš esmės, Ukrainos pietiniai daly, stepėse, reiškia čia prie Krymo, jie čia gyveno. Stepių gyventojai. Na ir Aleksandras, reiškia, ten prisiklausęs visokių pasakų, troško šlovės, labai jam reikėjo. Surinko jis nemažą čia kariuomenę ir pabandė su ta kariuomenė graikiško tipo pakariauti su skitais. Ir patyrė fiasko. Todėl, kad, kaip tu tais skitais su pėstininkais pakariausi prieš raitelius. Nieko tu ten neprikariausi realiai. Štai, kad jie yra lengvi, jie juda, jie neturi nuolatinių miestų, jie palapinę susirinko, apnujojo, padegė galų gale. Kaip roko festivalis. Užnuodėjo šulinius ir dar ką nors. Ta prasme, tu supranti, kad tavo karyba, jinai yra sėkminga tik tam tikram regione ir tam tikrom sąlygom. Ir čia jisai pradeda rodyti vieną iš svarbiausių savo gebėjimų - mokytis iš priešų. Čia yra labai svarbus dalykas ir jis tiesiog mokėsi iš priešų, suprato kavalerijos reikšmę, logistikos reikšmę. Kad tu negali logistiškai pasiekęs tam tikrą lygį, stepėse neišgyvensi niekaip. Nes tu neturi įgūdžių, neturi tokių pajėgų, kuriam galėtum tą padaryti. Ir nors tas žygis ten jam ypatingai sėkmingai nepasisekė, ir žinoma, grįžęs surado nemažą opoziciją, kas sudarė opoziciją, tai tie graikų poliai, kurie juto, kad jų įtakos sąskaita iškilo Makedonija, reiškia, jie jau ten burbuliavo ir visą kitą darė. Bet jisai, Aleksandras, reiškia, tada ideologiškai bando patraukti graikus į savo pusę. Ką jisai daro? Kadangi jisai yra Aristotelio mokinys ir gerai išstudijavęs graikų mitologiją ir kitus dalykus, jisai supranta graikų mąstymo formą. O tai, ko mūsų vakarų kariuomenės nesuprasdavo Afganistane. Arba jiem neleisdavo tiem suprantantiem kažką tai daryti. Tu turi suprasti, kaip jie mąsto. Ir jisai, reiškia, sugebėdavo aptarti žodį, kuriame nurodė, reiškia, pasakė tokį šūkį, kuris suvienijo visą graikų pasaulį. Čia neįtikėtinas dalykas, žinai. Kad jis... Nusipelnėme gyventi geriau buvo šūkis? Panašiai, kad jisai, reiškiasi, prisima lyderystės nuvesti graikus kovai su persais, o kova su persais yra šventas dalykas, žinai, graikų pasaulyje. Tai jisai netapo nesuvienio Graikijos, bet jisai tapo jungtinio graikų makedoniečių žygio prieš nebejotiną blogį, prieš persus vadu.
Ir čia, tiesą sakant, jisai sulaukė gana nemažo palaikymo, kadangi graikai žinojo, kad vis tiek didelė dalis graikų pasaulio yra patekę Persijos įtaką, tai Mažojoje Azijoje, ten kai kuriuose salose, reiškia, tai jie kaip ir labai palaikė ir ten jisai žinojo, kad ir tie graikai, kurie gyvena po persais, irgi palaikys. Jisai jautė, kad ten, žinai, gali sukelti reikalingą bangą. Na ir jam pavyko pasiekti gana nemažą kariuomenę suformuoti. Na ir kada jisai persikėlė, reiškia, jau per tos asirius, per Dardanelus, jisai jau įsiveržė į Mažąją Aziją ir tiesą sakant, reiškia, vietinis satrapas yra Persijos toks, apskrities viršininkas, lietuviškai taip skambėtų, bet jau čia didesnė regiona, reiškia. Tai čia grafas. Gal truputėlį kitaip. Grafas tai grafas, bet grafas, reiškia, jisai neturi tokio vietininko reikšmės. Jisai vietinis valdovas. Aš atsiprašau, ne grafas, hercogas. Čia hercogas, county. Jeigu apskritis, mes county verčiam apskritis, tai čia, aišku, grafas aš pažeminau truputį. Jo, bet satrapas, matai, turi šiais laikais tai tokio neigiamo reikšmio, toksai pakalikas. O šiaip jų reikšmė buvo tiesiog didelė regiono valdytojas, kuris turėjo plačius įgaliojimus, turėjo savo nuosavą kariuomenę, nuosavą valstybės remiamą kariuomenę, tai jam pirmiausia reikėjo susikauti, reiškia, su Mažosios Azijos satrapo tom pajėgom. Na ir ten buvo labai daug abejojančių, kadangi su persais pakariauti labai mažai kam sekdavosi. Ir dėl labai techniškos priežasties. Todėl, kad persai turėjo gerą kavaleriją. Žodis kavalerija kartais yra abejotina už tai, kad jie neturėjo balnakilpių. Ta prasme, tas raitelis dar nėra toks tvirtas, nėra taip tvirtai sėdintis, kaip kad yra vėlesniais viduramžiais, reiškia. Bet kokia turėjo labai tokia judrė kariuomenė ir kovinius vežimus turėjo ir kitokius dalykus, tuo metu jo vežimai jau realiai praeitis yra. Bet tai yra manevrinė kariuomenė ir jeigu tu puoli su pėstininkais ir tavo sparnų nedengia kalnai kaip pas graikus ar ten kažkokie grioviai, tai tu tampi toks labai pažeidžiamas, reiškia. Ir jie taip labai žiūrėjo, labai abejotinai. Ir va tas mūšis prie Isos, jisai parodo naujo tipo kariavimo būdą. Jisai Aleksandras nesislėpia už falangos, jisai nestovi ten garbingoje vietoje apsuptas kažkokių, tai reiškia, ten lydinčiųjų asmenų, o jis pats pirmas asmeniškai metas į mūšį. Ir yra visokių idėjų, kodėl jisai toksai buvo. Kas jame ten yra? Ar jisai savisaugos instinkto neturėjo? Ar liga kažkokia buvo? Ar tiesiog begalinė narsa? Labai sunku pasakyti. Bet šitos pirmosius mūšius jisai laimėdavo pats pirmas, mesdamas asmenių pavyzdžių, mesdamas į ataką. Ir tai tie kariai, kurie iš paskos, reiškia, jeigu tavo vadas eina, tai kaip tu ten stovėsi, reiškia. Tai tas, ten upė įvyko tas mūšis, reiškia, jam reikėjo pėstininkus čia pervesti per upę ir jisai perveda, nors jie apsupa, reiškia, persų kavaleriją ir jisai ten vos lieka gyvas, bet lieka gyvas ir nei be įbrėžimo. Ir va čia tais laikais, kada žmonės buvo prietaringi, tamsus pakankamai ir visokie, atsiranda mitas, kad jį dievai saugo. Ir jisai tą garsiai sakydavo. Sakydavo, mane saugo dievai, jis įvardindavo kurie, jisai juos matydavo. Ir vienu žodžiu, pasiųstas dievų žmogus. Na ir aišku, kada jisai toksai vadas, antras dalykas, ką jisai labai gerai perprato karių psichologiją. Ir jo reiškia tokia, tas žingsnis, sakau, genialus. Genialus. Surinko kariuomenę, padėkot už sėkmingą mūšį, įveikė jau, sakykime, tą pasienio sritį. Ir sako, vyrai, suprantama, dalis iš jūsų išėjote į žygį toj po vestuvių, praktiškai ten kelios dienos. Ir aišku, jums dabar sunku, reiškia, jūs čia nepatyrėt, nebuvo to medaus mėnesio, bet kažko panašaus, žinai. Aš manau, sako, kad jūs grįžkit, savo darbą padarėt, paėmė nemažą grobį, žinai, persai turtingi, imkit, kiek pakelėt. Ir eikit. Ačiū už tarnybą. Kas norėsit, galėsit grįžti, ne. O paskaičiavimas koks? Tokia amžiaus vaikinai grįžę namo, aišku, daro balių. Tai būtų šventas reikalas. Ką jie ten daro? Taigi gyrėsi, taigi pasako, kaip jie kovojo, kiek ten buvo, kiek biški ir pagražina, tokiam amžiai, žinai, žmogui grįžo.
tai grįžo 4 kart daugiau tų žmonių. Ir jisai puikiai žinojo, kad tie jau, reiškia, priešiški poliai buvo paruošę perversmą, norėjo jį nuversti. Nu, žinai, bet kai po pergalės grįžta tokia kompanija, čia pasko, kaip gerai viskas čia sekasi, tai nuduso ir visa opozicija. Nu, tai ką, kas gali ginčytis, jauni vyrai grįžo, papaska. Vat, supranti, va čia suvokimas valdyti tų žmonių. Ir tai grįžo ir dar daugiau ten atsivedė ir dingo. Ir jisai buvo ganėtinai saugus, kad jom užnugarė neįvyks kas nors. Nes tais laikais palikti savo kraštą buvo labai didelis pavojus, nes iš tikrųjų galėjo pasibaigti labai liūdnai. Na ir ta jo kariuomenė, reiškia, žygiuoja toliau. Dabar apie techninius pakeitimus. Pagrindinis graikų kariavimo būdas yra apvalus skydas ir tokia pakankamai trumpa ietis, su kuria, reiškia, tas karys, jisai stengiasi su skydu išstumti priešą, nes graikai išstuminėdavo vieni kitų, nu, ta ietis jau yra skirta ir savigynai, ir kažkiek ten gali ir mostelt, reiškia. Patapsėti. Bet šita ginkluotė labai nepadeda nuo kavalerijos. Nes jeigu kavalerija rimtai įsibėgėjus, aišku, kaip sakau, ta kavalerija dar tokia nepakankamai rimta, bet vis tik tai yra. Ir ta kavalerija, reiškia, jinai nelabai ką gali padaryti, o ką tai gali padaryti.